siekiant apginti vartotojų teises ir jų interesus, apsaugoti juos nuo nekokybiškų prekių bei pratęsti prietaisų veikimo laiką, pastaruoju metu Europos parlamentas šioje srityje priėmė ne vieną sprendimą bei iniciatyvą. Lapkričio pabaigoje patvirtintoje rezoliucijoje europarlamentarai paragino gamintojus užtikrinti, kad elektroniniai prietaisai veiktų ilgiau, jų remontas būtų paprastesnis ir labiau prieinamas, o garantinis laikotarpis pratęstas. Be to, garantija turėtų būti suteikta ir pakeistoms dalims. Vadinamoji teisė į remontą vis labiau populiarėjanti iniciatyva, kuria siekiama tvaresnio ir aplinkai draugiškesnio daiktų naudojimo. Skaičiuojama, kad kasmet vienas ES gyventojas vidutiniškai išmeta daugiau nei 16 kg elektroninių daiktų atliekų. Europos parlamentas siūlo įpareigoti gamintojus ant prekių etikečių skelbti informaciją apie jų ilgamžiškumą ir numanomą tarnavimo laiką, taip pat apie galimybę prekę remontuoti ir gauti jos atsarginių dalių. Tai leistų sustiprinti naudotų gaminių rinką ir paskatintų tvaresnę gamybą. Europos parlamentas taip pat siūlo drausti gamintojams tyčia trumpinti gaminių tarnavimo laiką. Pastaraisiais metais nuskambėjo ne vienas skandalas, kai elektroniniai prietaisai tyčia lėtinami, įdiegiant programinės įrangos atnaujinimus. Siekdami sumažinti elektronikos atliekų, europarlamentarai dar kartą prašo įpareigoti suvienodinti mobiliųjų telefonų ir kitų nešiojamųjų prietaisų kroviklius. ES pastangų dėka per pastaruosius 14 metų kroviklių tipų Europoje sumažėjo nuo maždaug 30 iki 3. Vis dėlto Europos parlamento narių įsitikinimų to nepakanka, todėl jie siūlo nustatyti vienodą kroviklių standartą. Reaguodamas į vadinamąjį Dieselgate skandalą, kai automobilių gamintoja Volkswagen klastojo automobilių taršos rodiklius testavimo metu, o nuo to nukentėjo daugybė vartotojų skirtingose valstybėse, Europos parlamentas taip pat patvirtino naują teisės aktą, pagal kurį vartotojų grupėms bus leidžiama ES teikti kolektyvinius ieškinius. Iki šiol tą buvo galima padaryti kai kuriuose ES valstybėse, tačiau bendros tvarkos nebuvo. Kolektyviniai ieškiniai galės būti teikiami prekybininkų ir paslaugų teikėjų atžvilgiu, jeigu įtariama, kad šie pažeidė ES teisę, pavyzdžiui, duomenų apsaugos, kelionių ir turizmo, finansinių paslaugų, energetikos ar telekomunikacijų srityse. Ieškinius teisme galės teikti vartotojų organizacijos arba kompetitingos valstybės įstaigos, taigi vartotojams nebūtinai turės atstovauti teisinių paslaugų įmonės. Tiesa, numatyti tam tikri apribojimai dėl galimo piktnaudžiavimo. Šios organizacijos turės įrodyti, kad vykdo viešąją veiklą ir nesiekia pelno. Be to, pralaimėjusioji šalis turės apmokėti bylinėjimosi išlaidas. Taip pat bus vengiama priteisti didesnę žalą nei nuostoliai. Lapkričio pabaigoje kitoje priimtoje rezoliucijoje Europos parlamentas taip pat atkreipė dėmesį į gaminių saugumą rinkoje, ypač internetinėse parduotuvėse. Europarlamentarai pabrėžė, kad visos Europoje parduodamos prekės, net ir pagamintos už bendrijos ribų, privalo atitikti ES gaminių saugumo taisyklės. Jie ragina gerinti rinkos priežiūrą ir tučtuojau pašalinti prekes, turinčias pavojingų chemikalų ar naudojančias nesaugią programinę įrangą. Europarlamentarai taip pat kviečia internetinės parduotuves, parduodančias už ES ribų pagamintas prekes, aktyviau kovoti su vartotojų klaidinimu. Žaliųjų frakcijai priklausantis Europos parlamento narys Bronis Ropė sako, kad visi šie sprendimai nėra naujas klausimas, jie buvo svarstomi ilgą laiką, atsižvelgiant į žmonių nusiskundimus ir prašymus. Visuomenės apklausos rodo, kad 77% ES piliečių verčiau taisytų savo daiktus, nei keistų juos naujais, o 79% norėtų įpareigoti gamintojus palengvinti skaitmeninės įrangos taisymą arba atskirų gaminio dalių pakeitimą. Šis parlamentas, šį ES, galima sakyti, tai ir taryba, ir komisija, parodė iniciatyvą, kad reikia baigti žaisti, o pradėti dirbti rimtai, nes, reiškia, jeigu mes nesieksim mažinti išmetimų, jeigu mes nesieksim mažinti taršos, jeigu mes neįgyvendinsim realiai žiedinės ekonomikos, jeigu neįgyvendinsim klimato programų, tai yra iki 1,5 laipsnio sumažinti klimato kaitą, tai yra Paryžiaus susitarimo reikalas. Na ir jeigu nesieksim iki 50 metų padaryti Europos žemyną neutralų, tai bus labai daug problemų. Tai didės migracija, didės
reiškia, žmonių persikraustimas, bus keliamos diskomfortas. Politikas kaip didžiausią problemą įvardyja atvejus, kai gamintojai sąmoningai lėtina įrenginius tam, kad būtų perkamas naujas, nors senasis dar yra pataisomas ir galėtų būti sėkmingai naudojamas. Bronis Ropė teigia, kad taip uždarbiauja gamintojai tarpininkaudami su prekybininkais, o tai stabdo žiedinės ekonomikos galimybės ir skatina vartotojiškumą. Kaip teigia politikas, būtina žymėti prietaisų ilgamžiškumą, nurodant jo maksimalų tarnavimo laiką, užtikrinti, kad įrenginiai būtų maksimaliai remontuojami ir pratęsti daiktų garantinį laikotarpį. Tai vienas dalykas. Jeigu gaminiai iš tikrųjų geri, tai užrašyti jų, bandyti pratęsti garantijas, garantijas taikyti ir remontuojamam detalėm, toliau, reiškia, pratęsti ilgamžiškumą ir tą užrašyti žymėjime, kad, pavyzdžiui, gaminys gali tarnauti ten 10-15 metų, o ne tai, kad mes po metų jau dėl smulkios dalies. Tada, reiškia, kitas dalykas, tai kad visi gaminiai būtų maksimaliai remontuojami. Tai reiškia, kad gamintojai turi naudoti universalesnius dalykus. Tiek, pavyzdžiui, tenai įtvirtinimo detalės, sujungimo detalės, nes dabar paėmė atskirą gaminį, specialiai padaromos, reiškia, įpjovos kažkokiose ten varžtose, veržlėse ir taip toliau, kad neduok dėvę netiktų standartinis, o turėtum specialų pirkti ir įrankį tam. Su tuo, kad vis dažniau yra pastebima suprastėjusių gaminių kokybė ir skatinamas greitas vartojimas, sutinka ir Lietuvos vartotojų organizacijų aljanso direktorė Eglė Kybartienė. Pastaruoju metu visame pasaulyje buvo skatinamas greitas vartojimas, nemažos dalies gaminių kokybė pastebimai prastėja, tačiau jie tampa vis lengviau įperkami, todėl paprasčiau yra keičiami naujais, apskritai jų netaisant. O taisimas ar ilgesnis naudojimas kai kuriais atvejais apskritai neįmanomas. Pavyzdžiui, yra nemažai šviestuvų, kurių, tarkim, lemputės yra nekeičiamos. Ilgesnis gaminių tarnavimas bei taisimo galimybė sutaupytų vartotojams pinigų, didintų darbo vietų skaičių, prisidėtų ir prie aplinkosaugos siekių, mažintų neatsinaujančių išteklių naudojimą, tai, žinoma, visapusiška nauda. Pasak Kybartienės, negalima teikti, kad visi gamintojai sąmoningai trumpina gaminių tarnavimo laiką, tačiau pastebima, jog sugedusių elektronikos įrenginių remonto kaina, pasibaigus garantijos terminui, kartais būna neadekvati. Anot pašnekovės, gamintojų reklamos taip pat prisideda prie besaikio vartojimo, nes formuoja nuomonę, jog būtina įsigyti naujausias prekes. Kiek žinau, kol kas tik Prancūzija turi specifinį įstatymą, draudžiantį tyčinį gaminių tarnavimo laiko trumpinimą. Problema yra ta, kad nepaprastai sunku įrodyti, kad gamintojas tyčia pagamino produktą taip, kad jis tarnautų tik kažkiek laiko neilgiau. Taip, mes palaikome idėją dėl gaminių ženklinimo, nes šiuo metu Europos vartotojai neturi jokios informacijos apie produktų patikimumą. Būtų puiku, kad renkantis gaminį, kaip dabar nurodoma energetinio efektyvumo klasė, būtų pažymėtas prekės eksploatavimo, tarkim, amžius, prieinamumas taisymui ar panaši informacija. Be to, reikėtų kelti gamintojų sąmoningumą ir keisti jų požiūrį į produkto tvarumą, sako Eglė Kybartienė. Tyrimai rodo, kad vartotojų pasitikėjimas gaminių kokybė yra labai mažas. Tai kenkia ir gamintojų reputacijai, ir finansiniams rodikliams, nes jei nebėra tikslo įsigyti žinomas firmos gaminį, kurių kokybę pasitiki, vartotojas žinoma rinksis kuo pigesnę alternatyvą pagamintą trečiosiose šalyse. Tai gaunasi užburtas ratas. Europarlamentarai taip pat siekia tikslo visiškai suvienodinti elektronikos įrenginių įkroviklius, tačiau to padaryti dar nepavyko. Liko keli skirtingų jungčių įkrovikliai. Anot Bronio Ropės, tai būtina įgyvendinti iki galo, nes keletas skirtingų įkroviklių reiškia, kad vartotojai apkraunami prietaisų priedais. Politikas taip pat pabrėžė ir vartotojų sąmoningumo ugdymą. Jeigu norime pigiau ir efektyviau gyventi, turime taip ir elgtis, reikalauti remonto, o ne išmesti sugedusio daikto. Toks požiūris anot europarlamentaro turi būti ugdomas tiek mokyklose, tiek senjorų bendruomenėse. Tai vat šitie dalykai labai svarbus, kad vartotojas, suprasdamas, kad jis remontuodamas skalbimo mašiną dėl smulkmenos, o ne išmesdamas ir pirkdamas naują, daro didelį dalyką, reiškia reikalaudamas remonto. Kitas, galbūt tas remontas ten atsieina
ten trečdalis skalbimo mašinos kainos, bet jinai vėl tarnaus 5 metus. Bet tu prisidedi prie klimato, reiškia, problemų, prie atliekų išmetimo, perdirbimo, o tai vėl energetika, tai vėl resursai. Savo ruoštu europarlamentaras Petras Auštrevičius pabrėžė, jog Europos parlamento rezoliucija dėl gaminių ilgamžiškumo yra nukreipta būtent į vartotoją, siekiant sustiprinti jo padėtį, kad įsigijęs produktą žmogus būtų užtikrintas dėl jo veikimo bei taisymo galimybių. Taip esą būtų sustiprintas pasitikėjimas tarp gamintojo ir vartotojo. Tačiau politikas įžvelgia ir dar vieną problemą ES vartotojų nuostatose – prekyba internetu, kur vartotojais gali būti manipuliuojama daug paprasčiau. Vis didesnė dalis prekių yra įsigijama internetinėse platformose ir internetinės prekybos platformose. Juose nebūtinai visa pateikiama informacija yra, aš sakyčiau, patikima ir tikslija. Juo labiau, mes turime reikalų su trečiosiuose valstybėse dažniausiai pagaminama produkcija, o tai reiškia, kad jų įsipareigojimas nebūtinai dėl patikimumo, dėl žiedinės ekonomikos, dėl gaminio tvarumo atitinka mūsų lūkesčius ir reikalavimus. Tai reiškia, kad elektroninės prekybos platformos turi suderinti, aš sakyčiau taip, tą informaciją, kuri turi būti pateikiama nuo pirmos akimirkos vartotojui pilna, patikima ir prisimti atsakomybę už tos informacijos tikrumą. O iš kitos pusės, matot, apskritai gaminių ženklinimas Europos Sąjungoje nebūtinai atitinka tas iniciatyvas dėl žiedinės ekonomikos, dėl tvaraus vartojimo tendencijas. Petras Auštrevičius ragina atsigręžti į atliekų surinkimo vietas, kurios atspindi mūsų vartojimo įpročius. Neretai ten atsiduria ir mažai naudota buitinė technika, o tai prisideda prie klimato kaitos. Politikas aiškina, jog gamintojams riboti gaminių tarnavimo laiką iki šiol leido tai, jog nebuvo bendros ES strategijos, todėl jie galėjo pasirinkti, ką ir kaip gaminti. Be to, didžioji dalis prekių atvyksta iš trečiųjų šalių, o jiems galioja tik baziniai reikalavimai, kad produktas nebūtų žalingas sveikatai. Petras Auštrevičius tokią politiką lygina su prieš porą metų spręstų klausimų dėl vienodos prekių kokybės rytų ir vakarų Europos valstybėms.